Tai sveiki visi bičiuliai, linkėjimai iš Atlanto. Pirmasis video, bandysiu padaryti poros minučių, nes kelimo greitis yra tragiškas, tai čia reikės viską suspausti ir panašiai. Bet kokiu atveju ačiū Jums labai už palaikymą, už tai, kad sekate, prenumeruojate. Ir aš čia savo namuose, Šiaurės Atlanto vandenyne. Tai dabar truputį pertraukėlė. Klavau tik 4 valandas non-stop. Tai trumpai, ką čia aš galiu papasakot. Oi. Taip, tai ten Afrika, ten maždaug Kanarai. Ten jeigu tiesiai brauktume, atsidurtume Amerikoje. O ten maždaug Portugalija, Ispanija. Jei neklystu gerai, sužymėjau viską. Laikausi 230 laipsnių kurso maždaug. Ir stengiuosi kuo greičiau atsidurti prie Kanarų. Tai tenais bus geresnis vėjas. Ir galėsime greičiau keliauti. Tai jo, dabar aš dabar grubiai kažkur esu čianais. Tai jo, man reikia apie 230 laipsnių kampą laikyti, kad galėčiau kuo greičiau atsidurti prie Kanarų. Proplauksiu pro salas ar aplinkui, nežinau, turbūt viskas priklausys nuo vėjo. Visą laiką viskas nuo vėjo priklauso. Ir tai bėga dienos. Psichologiškai kaip ir susitvarkiau, viskas tvarkoju. Jau ta atvira tokia aplinka manęs netrikdo. Jau pakankamai savas jaučiuosi. Kartais vienas kitas vežliukas praplaukė, bet šiaip dar labai daug gyvūnijos nemačiau. Ir tiek, mityba gera, visą laiką sneksai po ranka, valgau, geriu, užkandžiauju, proteinai, geineriai, sneksai, gėrimai. Jo, kol kas viskas gerai, saulė krauna, internetas prastas ir tiek, jau 2 minutės virš vlogas. Viskas, hebra, turiu baigti, nes neįkelsiu net šitą video, manau, bandysiu kažkaip kompresinti. Tai ačiū už linkėjimus, stengsiu dažniau kelti turinį YouTube'ą, paprenumeruokit ir iki greito. Čiau!